NKL ketvirtfinalio etapo gražiausių epizodų dešimtuką pradeda Joniškio Delikateso šaltakraujis gynėjas Karolis Lukošiūnas, kuris lemiamoje mačo atkarpoje smeigė šūvį net iš 10 metrų. Devintoje vietoje Telšių ataka, kurios metu Ignas Razutis perima kamuolį, o po trijų staigių perdavimų iš viršaus kala Deividas Rasys. Čia atvykę Telšių gerbėjai kyla iš savųjų vietų, Telšių atsilikimas mažėja iki minimalaus. Aštuntoje pozicijoje Neptūno dublerių krepšininkas Arūnas Mikalauskas laužo varžovo čiurnas, o prie tokio epizodo prideda ir sukurta puikia proga dėjimui. Septintą vietą užimė tolimiausi ketvirtfinalio taškai. Jalenas Raili aidint antrojo kėlinio sirenai paleidžia itin sudėtingą šūvį iš aikštės vidurio, o kamuolys skrodžia varžovų krepšio tinklelį. Šeštoje vietoje kitas Palangos Kuršių krepšininkas Matas Jucikas, vidurio polėjas niekais paverčia Arno Beručkos gynybą ir po kontakto su varžovu kabinasi ant lanko. Penketuką pradedame su Justinu Jogminu ir dviem galingais jo skrydžiais. Iš pradžių polėjas krauna į krepšį gavęs kamuolį iš Edvino Jezukevičiaus, o kitoje atakoje kildamas lanko link dar nubloškia Karolį Lukošiūną. Ketvirtoje pozicijoje atsidūrė Telšių aukštaūgis Mindaugas Motuzas, kuris atsispiria iš kelių metrų atstumo ir kelia emocijas Žemaitijos sostinėje. Trečioje vietoje Rokas Stankevičius įsibėgėja gerai savo pažįstamoje Marijampolės salėje bei patikrina, kaip laikosi praėjusiais metais kasdien drebintas lankas. Telšiuose turimas įspūdingas atleto savybės demonstruoja Justas Furmanavičius, kuris aukštai kyla į orą ir nusileidžia antroje top 10 vietoje. Na, o patį gražiausią ketvirtfinalio epizodą sukūrė Ignas Lukošius. Molėtų ežerūno centras savo žiūrovo akivaizdoje negailestingai krauna į krepšį per Palangos Kuršių polėją Mykolą Dininį ir skambiai atsisveikina su šiuo sezonu.